Sveikas, vadimai. Sveikas, 100 metų, klausyk. Jo, laikas greitai bėga. Papasakau, kaip laikais? Na, viskas normaliai, dabar daug treniruojos, sportuoju. Tokį rutiną, žinai, vien tik tai su sportu. Supratau, klausyk, biškis, garsas tavo geras, bet biškis stringa vaizdas. Na, nežinau, internetas tai geras. Užimtas visas, ne? Ne, internetas tai geras pas mane. Galiu atsijungti dar nuo kompo. O, va dabar biros. Pabandyk nuo kompo, gal kažkas ten siunčiasi po galais. Gal draugai kažkas siunčiasi, visus žinai tau. Visas kovas taisymą, kad sakytų kamba. Ne, ne, klausyk, va šitą smūgį iš kairės tą kablį būtinai užkabink. Dovydą. Jo. Gerai, klausyk, 100 metų, 1,5 metų mes su tavim nesimatėm, kada mes su tavim padarėm tuos 2 video apie sportą, tai labai gerai užėjo. Ir mano publikai gerai užėjo, ir tavo publikai gerai užėjo, virš 100 tūkstančių peržiūrų buvo, žinai, ir informacijos dėka, ir iš tikrųjų susipažinom ir gerai tada labai pabendravom. Papasakok, po galai. Kas dabar vyksta? Įsivaizduok, aš sportuoju ir man treneris sako, klausyk, tu žinai, kad Viršila kausės su Rimkenzu. Sakau, what? Sako, jo, sakau, ei, kaip sakau, negali būti, sakau, kažkai per bairį. Nu, sako, taip, tiesa. Praeinant 2 savaites ir aš pamatau tavo video penktadienį, kad tu postinį, kad taip, o gavo, iš tikrųjų, vasarį 28 dieną. Papasakok nuo pat pradžių, kas ten vyko tarp jūsų, kodėl iš vis šitą kovo vyksta? Nu, čia jau buvo viskas nuo labai senų laikų iš dalies, nes visų pirma pradžia buvo visa mano tas piaras su rajono kunigu, kur buvo, kur mes ten vienas prieš kitą irgi kariavom. Ir Rimkenzo man tada pasiūlė kovą, sako, gal nori sukovoti su tuo rajono kunigu. Sau, taip, išsiaiškint savo visus ten reikalus ir panašiai. Nu, aš sutikau, ten buvo dar tais, prieš metus čia buvo jo, tai SWAT turnyras turėjo vykti. Ir tam turnyre aš sutikau dalyvauti, o rajono kunigas atsisakė. Ir taip kažkaip dingo tie visi ryšiai ir dabar paskutiniu metu kažkaip istorijus dariau. Nu, tuos klausimus atsakinėjau ir man kažkas užmėtė tą mane apie Rimkenzų. Nu, ir aš tam pasakiau savo nuomonę. Ir prasidėjo nu, viskas nuo to menko paprasto va, tokio atsakymo į klausimus. Užsivedė viskas aš apie jį, tada man atsakė, nu, žodžiu, pradėjom viens ant kito. Ne, na, aišku, net pas mus nėra toks piktybinis tas visas, bet ta prasme, nu, taip jis ir rutuliojo. O ką turėjo tas rajono kunigas, kokią pretenziją tau turėjo? Ai, nu, jisai tai tiesiog ten žmogus, aš nelabai apie jį išnekėt, noriu ten jau reklamos daug daryti, bet, ta prasme, tiesiog jisai mano dainas ten pizdavojo, ta prasme, ir tiesiog jisai ieškojo klauto, nes jis visą laiką iš žmonių ant visus tiesiog derkia žmonės ir bando iš jų pasipamyti, ten followerių prisirinkti ir panašiai. Ant manęs irgi grėžė dantį, mes su juo susipykom, žodžiu, bet, ta prasme, aš su juo koliausi grinai prieš jį, o jisai pradėjo kišti mano tėvus, mano mamą kolioti ir panašiai. Tai aš sakau, einam įsiaiškinsim ringą, jeigu tu toks kietas ir šneki per ekraną. Ir žodžiu, Rimkenzo visą šitą dalyką matė ir jisai pasiūlė mum kovą suorganizuoti. Bet tas atsisakė, tuo viskas ir pasibaigė. Kusiko, tu jisai adekvatus ar jisai neadekvatus? Aš kūrėjau, kad nelabai adekvatus serga kažkokia liga, ten, nes daug kas ten ir Paul Demiko ten apie išnekėjo, kad ten nelabai jam su galva ten gerai žmogui, nes jisai, sakau, jo kontentas vienas tik tai ant kitų žmonių varyt, nes savo nieko nesukuria. Tai ant kitų stumia. Ok, supratau. Tai klausyk, tai su Rimkenzu, kada čia pradėt kalbėti? Dar prieš naujus metus, ar ne? Ne, visas aš šumulis pasidėjo. Ne, čia jau prieš metus laiko, nes aš buvau paleidęs tą dainą nakties ritmu, jisai ten irgi visur ten tą dainą kelnojo, ten padarė man reklamą neblogą ir taip gavosi. Ir viskas. O su Rimkenzu aš šiaip tai niekad neturėjau jokių problemų. Iki šiol. Dabar išsiaiškinsim ringį. O jūs asmeniškai nesat pažįstami? Esam pažįstami, jo. Buvom susitikę. Bet čia jau senai, ta prasme. Bet taip, kad mes draugai kažkokie būtume, tai nesam. Bet mes tiesiog susirašinėdom apie tas dainas ir visą kitą. O dabar tiesiog gavosi toks reikalas, kad va, aš ta prasme nieko blogojo, jo nevariau. Jisai vien taip, bet taip gavos toks kivirčas ir žiniasklaida pastebėjo visas šitą reikalą ir taip iškilo, kad va dabar vasario 28 eisim įsiaiškint santykius. Kusik, kokį tau klausimą uždavė ir ką tu atsakėjai? Kad jisai prastas kovotojas ar ką tu pasakėjai? Ne, man uždavė klausimą, ką manai apie Rimkenzo. Ir aš tiesiog pasakiau, kad kaip žmogus jis man tikrai patinka, nes jis charizmatiškas, jisai kuria kitokį kontentą negu kai kurie kovotojai, pavyzdžiui. Aišku, dauguma gal jo ten nemėgsta dėl to jo įsišokimų ir panašiai, bet man jisai žmogus yra toks, kur nu, jis man patinka savo charizmą, bet kaip kovotojas iš dalies aš pasakiau, kad jisai nėra labai geras ir perspektyvus.
nes aš esu matęs ir tikrai geresnių kovotojų, kurie nėra taip iškilę, kaip jisai, to prasme. Tame buvo idėja, kad jisai turi per daug followerių pagal savo kovojimo įgūdžius. Ir viskas, nu ir jisai pasakė, ką ten Remyga, ką ten jisai ten šneka, tipo, aš nukirščiau mane ir nu žodžiu. Ir viskas. Klausyk, nu tai vasario 28, tai čia jau už gerų 3 savaičių. Jo. Papasakok, kaip dabar vyksta tavo diena. Kelintą keliesi, ką pagalais darai ir kiekvieną dieną žiūri Rocky pirmą dalį. Tai yra labai dabar ties trečios pagalais, kai jis tik įjungtų. Jis jau ten čempionas, jau gerai. Jo. Ne, šiaip tai dabar labai sunku, ką galiu pasakyti, kad per savo gyvenimą, kiek turėjau, šis mėnesis yra pats sunkiausias mano gyvenime atvirai. Nes nuo tokių krūvų ir viso kito aš dar per savo gyvenimą neturėjau, kad tai, nu, žinot, aš turiu pasiruošimą mėnesį laiko vos tik tais. Taip. Tai dabar 2 treniruotės pas mane dienoje yra, aišku, rytiniai yra krosai, aš keliuosi visą laiką 7 ryto ir bėgu krosus. Prasibėgu krosus, nu, iki 3 valandus maždaug bėgioju. Apie 5 valandus ir vis didinu pakaukas, bet, aišku, nepersikraunu labai stipriai, todėl nes man baudos nespėjo dar atsigauti. Nes kai perėjau kitą sportą, ten visą laiką judėjimas, tai man aš kitą dieną grįžtų, man atrodo, kad man blauzdas pjautų tiesiog tame reikalas. O šiaip tai labai daug visokių vitaminų, vaistų, geriu visko. Ir man pasidarė problema su keliu nuo viso to šokinėjimo, nes man sakė, kaip ir treneriai, sakė, kad kai aš atėjau šitą sportą iš karto, nes reikia čia šiaip tai daug laiko jame. O kai aš tik tai atėjau, pradėjau šokinėti, mano svoris vis tiek yra didesnis, man pasidarė runner knee problema, vadinasi, bėgiojimu, nu su kaulais kelio. Tai neseniai čia va prieš porą dienų buvau nuvažiavęs į kliniką, prasišvečiau sporto kliniką, tai išrašė vaistų uždegybinių, visko, tai po kol kas viskas gerėja, bet šiuo metu jau kokias 3 dienas bėgimo nutraukęs aš, bet va nuo rytojaus ir to vėl išbėgsiu, pradėsiu bėgioti. Tai o vakarais jau treniruotė vyksta normaliai boksas, šparingai ir visą kitą, ir ištvermės kelimas. Bet treniruotas per dieną ir čia 7 dienas per savaitę. Taip. Sekmadienį man tik duoda pasilsėti va šiandien. Sekmadienis aš ilsiuosiu, o taip 6 dienas varom visus tojimą. Kusik, tu prieš tai nesi boksavęs, sparinguose nesistovėjęs nei kartu. Esu, bet jau senai. Nu, ta prasme, aš taigi nesu žalias ant kovų. Jeigu būčiau visiškai žalias, tai aš ten neįčiau, nes turbūt man pirmam raundę nukirstų. O kokia tavo patirtis? Aš lankiau 4 metus seniau Kauno Šančių kovą, bet ten buvo kickboksas. Bet man buvo gal 14 metų. Paskui ėjau į gongą Kaune irgi boksą, bet čia irgi labai senai, nes aš taigi buvau perėjęs. Aš pradėjau visų sportą, iki 16 metų kovinėje jau. Nuo 16 metų aš jau pradėjau sportuoti grinai ant turnikų, o vat kaip susivariau nugarą, tada perėjau jau grinai ant fitneso. O dabar tiesiog, nu, aš, kaip sakant, čia kaip mašina vairuotų, judesių pačių nepamiršau, bet technika viskas lėtis, greitis, viskas dingia, nes aš vis tiek žymiai didesnis, ne 60 nesi. Bet svoris tai man tirpsta labai, labai stipriai. Aš jau numečiau 8 kg per 2 savaitės pasiruošimų. Tavo buvo svoris virš 90 šiek tiek, ne? 96, jo. Tai dabar 88. Dabar 87 šiandien svėrus, 87,5. O jūs kada susitarėt kovai, yra kažkoks limitas svorio, kažkas turi tilti į rėmus ar ne? Su federacija, kai aš nekėjau, tai sakė, kad čia yra tokia kaip mėgėjų kova, ne profesionalų, todėl nes čia bus 3 raundai po 2 minutės. Tai sako, šiaip svorio kategorija nėra labai stipriais skirtumas, bet prašė manęs kuo daugiau numest, o Rimkenzo atsit bandys priaugt, bet tai, kai jis ten priaugs, tai aš nemanau, ar jis ten labai prisiaugins, nes man tai numest yra geriau, o jam tai kaip tik blogiau priaugt svorio pagal viską. O koks jau svaras? Jis šiek tiek prieš 70-ies turbūt, nebus? Sakė 75 sveria, bet kiek aš žiūrėjau pasiruošimo metu, pas jį būna liktais 67-71 kažkas tokio. Nu jo, bet jisai čia pasiruošimo metu, tai prasme, jisai telpa į kažkokią tą kategoriją. Jo, jisai kažkokia ten lengvesniai kategorijai, bet šiaip dabar sakė lik 75 sveria, nu, tai dabar mus skiria apie 12 kilų. Bet iš pažiūrės, kai viskas tik prasidėjo, mus skiria 25 kg. Bet dabar, sakau, aš svorį labai metu stipriai. Nu, tavo ūgis. Jo, bet tai aš jau aukštesnis ant 10 cm kažkur, nes jisai 1,81. Nėra jis ten labai jau mažylis.
Jo, bet tavo ranka dar ilga. Pas tavo rankus kaip besbeždžionė po galais. Panašiai, jo. Klausyk, pas ką treniruojasi? Tu Klaipėdui dabar, ne? Ne, aš Kaune, Kaune. Ai, tu vėl Kauną persikrūstai? Jo, Kaune sportuoju. Lema, tu migruoji kaip paukštis, pirmyn gal, pirmyn gal. Aš nespėjau. Man patinka, tai gyvenimo toks būdas keliauti. Supratau. Pas ką ruošiesi? Kas treniruoja tave? Pas tris trenerus turiu, vieną minėti negaliu, nes jis yra per daug, kaip sakant, žinomas ir sakė, galėsiu jį paminėti tik tuo atveju, jeigu aš nugalėsiu. Ne. O treneriai, tai vienas Dovydas Juškevičius, o kitas Paulius Taraškevičius. Čia jie Kauno treneriai, bet jie yra mama kovotojai labiau. Jie, bet ta prasme ir su boksu viską užsiema. Bet jie visi trys kovos menų treneriai, ar vienas iš jų pasiruošimo, kitas ten mitybos, ar ir kitas trys kovos menų. Bet pagrindinis tas treneris, tai jis viską išmano. Jis ten ir kinezoterapeutas ir visa kita. Jis ten labai aukšto lygio. Klausyk, kada jau sužinojai tikslią datą ir tiksliai, kad kovosi, kelintė čia buvo diena maždaug? Prieš dvi savaitės kažkur, todėl nes iš pradžių, tai kai mes pradėjom visą tą piarą, nu kaip prasidėjo tik visas tas piaras mūsų su Rimkenzo, mums po dviejų dienų jau man parašė federacija, kad tipo galim suorganizuoti su kovą, jeigu tu sutiksi. Nu ir taip gavosi, kad viskas įvyko. Aš iš karto sutikau, kodėlgi ne, išbandyti save įdomu. O kodėl taip anksti? Ta prasme, kodėl būtent šitas turnyras? Ir sakiau, gal galima man tris mėnesius duoti ir panašiai, tada bent jau kova bus įdomi ir aš pasiruošiu tikrai. Tik tai tada bus įdomi? Dabar tiesiog, kai išėjęs, įjungs į gyvenimą per viskas ir nuėjęs. Iš kairės suausiu vieną viską. Dovydai, ruoškis kairiam smūgiai. Nu, tai ir tiesiog, nu, galvojau, kad duos tris mėnesius, bet pasakė, vat, mėnuonės šiaip tai, aš stengiuosi, kiek įmanoma ruoštis, bet visi mane patys treneriai sako, kad mėnesis yra čia absurdas, iš dalies yra mažai, todėl, nes, nu, aš galiu pasiruošti, bet pas mane vis tiek ištvermė per mėnesį tokia stipriai nepakils. Gerai, kad čia mes dar pagal mėgėjus einam, nes jeigu eitume, kad pagal ten kokie 6 raundai būtų, arba 8, tai mirtis man turbūt būtų. Nes aš dabar patreniruočiu, grįžtu, man aš net galiu parodyti vaistą, jeigu įdomu vaistus, nusipirkau tokius, kur, nes aš miegoti negaliu, ant tiek būnu išvargęs, kad ir mano smegenyse tiesiog, žinot, viskas aš guliu ir vis galvoju, apie kovą galvoju, apie treniruotės, apie viską, sukas ir aš atrodo toks būnu pervargęs, noriu miego, bet be 3-4 ryto neužmiegu, tai vat parodysiu, nusipirkau tokius vaistukus. Va. Tuo parodo ampulės, bleba. Kas čia? Patirintiems stresą. Čia pensininkam, žinok. Čia pensininkam. Čia tie, kurie negali užmėgti. Bet tai išgeriu ir miegu kaip kūdikis. Iš karto pagerėjo miegas. Ir atsistatymas geresnis ir visa kita. Nes, kaip žinot, va, kai miegam testosterono lygis, vis tiek pas vyrus atsistatinėja, tai daug geriau jaučiuosi. Klausyk, žinai, ką aš galvoju, kad tu specialiai čia sėdik, nesiproti, iš tikrųjų tai jautiesi gerai, valgai kaip arklys, ant vienos galbūt netgi pavalgai porą kartų per dieną, tam, kad Dovydas sakytų, a, tai čia iš vis kibiras, žinai, nėra ką veikti, no. Vieną bam ir viskas bus. Išėjina, o, šito, į piešmės tu sėdėsi akmenų, aš žinau šitą tavo tas strategiją. Klausyk, kodėl boksas, kodėl ne kikas, kodėl ne MMA? Nu, nes šiaip, ta prasme, kai mum pasiūlė tą kovą, tai aš ir pats pasakiau, kad ta prasme, kad būtų įdomesnis reginys, tai pagal bokso taisyklės, nes jeigu mes, pavyzdžiui, eisim kaip boksą, tai, nu, nebus įdomu tiesiog, nes mano raumenis nėra pripratę prie tų smūgių, jisai man koja atspardys kelis, ten 3-4 kart pataikys ir viskas bus kova baigta. Čia, ta prasme, reikia mąstyti ir logiškai, kad ne tik tais būtų išėjai, atspardė mane ten minutę laiko ir pasibaigė. Pagal boksą tai visko gali nutikti. O pagal, sakau, kaip boksą, tai ten vieni vartai būtų, manau. Čia nieko slėpti. Šalmai bus? Ne, be šalmų, be nieko, viskas normaliai. 12 dienų pirštinės ir be šalmų. Kada maždaug kovosi, jau žinai, kelintą prasideda turnyras, kada kova, nu ten pirma kova, ar link pabaigos labiau? Na, šito dar nieko pakol kas nepranešė. Pranešė tik tais, kad vasarą 28 dieną įvyks, o dar net nežino miesto, ar vyks Žalgirio arenai, ar vyks Siemens arenai. Šito dar pakol kas nieko nepranešė.
Jo, bet pasaulyje tai tuščia bus, žiūrovų nebus. Žiūrovų gaila, kad nebus, bet žmonės galės tiesiogiai žiūrėti, stebėti visą tą. Ir, bet bus išėjimai mūsų, bus, nu, ta prasme, visas šou bus normalus, ta prasme, ir išėjimai, ir ten kitos kovos ir panašiai. Tiesiog, kad nebus to pačio, tų pačių žiūrovų. Nors iš dalies, man asmeniškai gal net ir geriau, netoks jau dulys man bus, nes vis tiek pirmą kartą aš einu į tokį va, profesionalų turnyrą į ringą. Tu sakai, pas tave bus kažkoks nuodos kodas, kad herba galės sutaupyti nemažai iš tos transliacijos, ne? Jo, ten kainuos ten tikrai nedaug, ten nuo 6 iki 8 eurų kažkur. Visas absoliučiai renginys galės stebėti. Ok, tai pas tave Instagram'e pasidalinsi, Facebook'e Instagram'e pas tave pasidalinsi, ir nuorodą pasidalinsi, ir tuo, ne? Jo, visko. Ok, klausyk, kada paskutinį kartą realiai mušėsi? Taip, tokia, kad realiai, tai turbūt kai Kaune gyvenau, tai gal kokį 16 metų. Jau taip, bet taip, ten jau gatvės muštynės buvo normalės. Po 16 taip, tau dabar, jeigu aš neklystu, virš 30, tau yra 30-atnikas? Ne, man 29. 29, tai prieš 13 metų. Tada gavai ar davai? Daviau, o kitą kartą nuo jų draugų po 2 savaičių 8 mane sudaužė. Kauno laikai. Jo. Jungtas buvai kada nors? Ne, šito gyvenime ne. Dėl to ir toks excited yra, nežinau, kai, net nežinau, kas per pojūtis čia yra. Ir nosinė sugavęs, nosis lygiai graži. Žinai, tai dabar šparinguose, kai mane daužo, tai pratina prie smūgį. Tai sakau, man iki varžybų nosis nesulaužykite. Aš supratau, kodėl 3 treneriai. Vienas laiko, to, kurio negali minėti, dviesa du basinai. Panašiai. Yra, sakau, yra vienas pratimukas, kur aš grinai vien tik tais gynybą viską darau, tai mane grinai tvatina. Tiesiog daužo, aš turiu pamatyti smūgius ir visą kitą. Nes, ta prasme, nu, gynybas mokina vis tiek. Primkenzo, jisai yra už mane mažesnis, tai jis garantuotai dirbs artimesnį būdų, eis link manęs. Tai reikia gerai mokėti apsiginti. Aš žinai, aš neklausiu, kas tai yra, bet jūs irgi ruošiat kovos planą kažkokį. Nu, ir žinau, kad tai artės, jums reikės gintis kažką ir kažką daryti. Klausyk, honorariai kažkokie tai bus pas jūs, ar čia tipo jūs šiaip exhibition kova? Jo, viskas bus, tik tais apie visą šitą reikalą aš negaliu kalbėti, bet taip, uždyka vienas kito neįsim tikrai būtų. Mačiau, kad remėjų ieškai ir kažkiek suradai. Kas remėjo? Ką ieškai, kiek dar pozicijų yra, kad galėtų tave paremti ir kad tu galėtum pareklamuoti? Remėjų tai visokių šiaip tai iš dalies daug siūlo, bet pagrindiniai remėjai tai iš pradžių aš dabar atsidarinėjau savo parduotuvę, dėl to dažniausiai man rašo ir Darius Janušas, jeigu tokiu žinai, jisai man rašė, norėjo paremti, bet jisai labai daug nori. Jis nori savo logotipo grinai ant maikės, ant šortų, kad aš išeičiau. O aš ta prasme tu atsidarinėjau savo parduotuvę ir aš eisiu su savo atributika visą, tai dėl to atsisakiau remimojo, o šiaip tai visokie papildai remia mane, maistas, sveikatingumo yra kur city ir aš, tai labai geri dalykai, nes pavyzdžiui vien maistas kainuoja dienai beveik 40 eurų, tas kur sveikatingumo aš gaunu viską nemokamai, tai tikrai dėkui tiems remėjams. O pagrindinis remėjas, sakau, norėjo, kad aš visus logotipus dėčiau, bet aš, sakau, savo atsidarinėjų parduotuvę, darysiu pats savo reklamą, tai dėl to neapsiemu tokiais dalykais. Tik tai šortus, va man šortus siūna, pagal užsakymą, nes aš paprašiau grinai šortų, kad būtų kaip Apollo Creed'o. Tai grinai tokie blizgantys šortai, viską, tai va, vienintelis juos tik tais pareklamuosiu, bet jų vis tiek tenai bus ant šortų emblemą. Pirma nuostaba, kuri tau sukėlė, žinai, kada pradėjai vat, jau ruoštis, kada pradėjai konkrečiai treniruotis. Kas labiausiai vat, nustebino iš bokso treniruočių? Gal, kad žiūrint, kurią prasme, apie sunkumą, jeigu kalbant, tai kad sunku labai stipriai, todėl nes... Turimini fiziškai, tarsi ištvermė, ar raumenis nepasiruošė, tai buvo ten rankos, žinai, nelaiko aukštai, nes pečiai užsipumpuoja. Jo, bet būtent tas, aš galvojau, kad visą laiką, kad aš turiu stiprius pečius, nes ypač nuo gimnastikos ir visko, o kai paboksuoji, ten būna 3 raundus po 3 minutės džabais, vien varai ir panašiai, tai atrodo, kad pečiai, iš vis netrodo, kad tų pečių netreniravęs gyvenime, nes ypač galinės deltos, tai aš turiu tokį nusipirkęs arklio tepalą, toks žalias yra, jisai šaulantis mėta. Taip pat treniruočiau iš karto plasę, nes nu, man atrodo, kad man tega galinės deltos tiesiog.
net būna vatsaliai, būdavo pasportuodavau, taip neskaudėdavo man pečių galinių deltų, kaip vat, būtent po treniruočių. Aišku, ištvermė ir psichologija, ypač psichologija, nes kai man mane daužo, aš jau, man būna rankos krenta žemyn ir man vis tiek reikia treneris, kad kelk rankas, nes krisi. Ir ta psichologija pati, jeigu pasiduoti, krenta tos rankos, viskas. Amba bus, sako, kriusi pirmam raundai, jeigu taip bus. Tai per visą save turi atsiduoti, keli tas rankas, tave toliau kapoja ir nu, tiesiog fiziškai reikia ir protiškai tikrai pasiruošti labai stipriai. Klausyk, pajutai, kad visiškai kitokie raumenys dirba negu sporto salė, kada net ar turnikų, kada varai, arba su svarmenimis. Jo, atrodo, ir pečius turi, ir rankas, ir presas atrodo dirbi, žinai, bet čia visi tie sulenkimai daužo taip, kad turbūt pirmą kartą gyvenime atrodo jauti šitos raumenys. Jo, ir aš pirmą treniruotę klaidą padariau, kad nes mes iš pradžių sportavom tokiam kaip rusy tiesiog, tai ten buvo parketas paprastas, o aš basom kojom. Ir sportavau ir tiek pritryniau padus, buvau istorijai kėlęs, kad nu, mano visi padai krūvini buvo pasidarę tokios pusės, pritryniau labai stipriai, paskui kas dar tam buvo, sakau, su pečiais labiausiai ir kaklas, aš 3 dienas kaklą jau pasukau, nes man davė pratimą, nu ten kelnoji šitai, ten taip sukinėjai tą galvą visai tam, tai aš nepratęs salį nedarydavau ten to, su tuo kaklo tokių dalykų, tai sakau, 3 dienas, ką nors mama namuose yra, ką nors noriu pasakyti, man jis suku galvą, vos pasuku galvą, kol priprato. Mama jaudė. Su kiekviena treniruotė tikrai džiaugiuosi savim, kad tobulėjau ir stiprėjo raumenys patys būtent. Jaučiu, kad po truputį priprantu prie to tempo viso. Ką mama sako, jaudinasi, kad galva yra šansas gauti? Nu, mama mane palaiko. Nu, jinai žino, dėl ko aš visą tai darau ir palaiko, aišku. Aišku, jaudinasi mama vis tiek, nu, bet tai... Boksas yra boksas, neužmuš manęs. Rimkenzo nėra tas Ivanas Drago. He dies. Mama bus saliai. Nežinau, jeigu ta prasme bus Vilniui, tai ne, bet jeigu Kaune, tai turėtų būti, paprašysiu, kad įleistų ir mamą. Gaila tik tais, kad mano draugė yra šalia, nes norėčiau, kad mano draugė būtų šalia per patį pasiruošimą, bet per pasiruošimą gal ir gerai, kad jas nėra, todėl nes atsiduodu visas grinai būtent sportui, bet kai būsiu ringę, tai vis tiek norėtųsi, kad būtų šalia. Jeigu aš būčiau Kenzo vietoj, aš prašyčiau, kad tavo mamos neįleistų, nes jeigu jis tave atlupa, tai tavo mama jį atlups. Sudiržu, nesvarbu, sopudau gal. Nu, nevalia mano sunaus daužyti, aš manau. Nevalia, jokia mama neleistų. Bent jau jos akivaizdoj, tai jokio sunaus niekas nedaužys. Klausyk, dabar virš 1000 žmonių, ką tik žiūrėjo, žinai, transliaciją, įsivaizduo, kad, nu, sakykime, 50% iš šitų visų žmonių stebiančių sportuoja. Bet, žinai, kilnojas svarmenis. Galbūt ant turniko, galbūt fitnesą sportuoja. Ką parekomenduotum? Ar parekomenduotum kiekvienam ateiti, žinai, pasportuoti, bent jau pamėginti kovos menus, ar verta, neverta iš vis, ar geriau ir likti prie svarmenų sporto salėje? Ką pasakysim? Nu, čia šiaip tai kiekvieno pasirinkimas, bet jeigu nėra niekad bandęs kovos menų, tai patarčiau nueit pabandyti, nes tiesiog suprasit, kas yra tikrai sunkus sportas. Nes, pavyzdžiui, toj sporto salėje, kai sportuoju, kelnoju tos susvorius, čia yra tiesiog, nu, tiesiog tu pompuoji savo raumenis ir visą kitą, bet asmeniškai kovinis sportas yra tikrai didelė pagarba, nes yra žymiai sunkesnis mano manimu negu kultūrizmas. Tikrai sunkesnis, ir nes reikalauja tiek ir, sakau, fizinio pasiruošimo labai stipraus, ypač ištvermė, tai sakau, man būna net užspaudžia šitas vietas, kad aš atrodo, kad vemsiu net ant tiek būna bloga. Nu, tikrai, fiziškai ir labai sunkus sportas, galiu pasakyti tik tiek, bet siūlyčiau tikrai nueiti išbandyti bent vieną treniruotę, tada suprasit, kas yra sunkus sportas ir gal patiks jums ir gal pereisit. Nes man, pavyzdžiui, daug labai žmonių rašo, kad Remigijau, gal po šitos kovos pradėsi boksininko karjerą ir panašiai, bet šito aš pasakyti negaliu, todėl nes asmeniškai aš myliu savo sportą, fitnessą, myliu tai, ką darau, ir manau, kad aš liksiu vis tiek prie savo sporto, aš nešokinėsiu taip nuo vieno prie kito. Tiesiog čia dabar yra toks
vat būtent renginys tas visas, ta kova, tai ją praeisiu, o paskui nebent jeigu gausiu gerų pasiūlymų kokių nors ir panašiai, tada gal ir taip, bet sakau, grįšiu į savo sportą kaip ir buvau, nes vis tiek turi daryti tai, prie ko traukia tavo širdis, mano manimas yra toks, nes jeigu darysi tai, kas tau nepatinka, tai nebūsi tiesiog laimingas, o man patinka pompuot raumenis, man patinka jaustis gerai, gražiai atrodyti ir aš grįšiu į salę, žinoma, po šios kovos. Dabar, kaip suprantu, su svarmenimis nieko nedirbiu visiškai, ne? Ne, dabar visiškai ne. Nes jeigu dirbčiau dar su svoriais, tai turbūt iš jis mirčiau. Užtenka man pilnai dabar pasipašimo būtent su boksu. Buvo nors kartą per tas kelias savaitės, kai pradėjau jau ruoštis, nors viena mintis, kad taip, oi, ble, fuck it, sakysiu, kažką susilaužiu, dar kažką. Nu, nafik, neįmanoma, labai sunku. Nebuvo? Ne, todėl nes turiu draugą savo geriausią, kuris mane labai palaiko. Ir nuo vaikystės visą laiką mane palaikė, mes nuo 6 metų pažįstami, beveik visą gyvenimą ir jisai padeda man ruoštis tom varžybom. Ir kiekvieną dieną aš gaunu šio palaikymo ir kažkaip. Man nėra tokio, ir ypač iš žmonių, aš net nesitikėjau, kai šita visa kova prasidėjo, visas šitas piaras, netikėjau, kad tiek daug žmonių mane palaikys. O man rašo ir olimpiečiai, boksininkai, ir šiaip visokie kovotojai, gan žinomi Lietuvos, ir daug kas mane labai palaiko, kad ypač šaunuolis, kad eini, kad išdrisai, ir sakau, nesitikėjau, kad bus toks didelis palaikymas iš lietuvių, būtent apie visą šitą reikalą. Galvojau, eilinis bus piaras, visi tik tai stums, ką čia eini ten, tave užmuši ir visą kitą, bet pasirodo, lietuviai jau pereina po truputėlį ir į kitą lygį. Aš tai ką matau čia komentaruose, tai čia visi specialistai, čia visi sako, kad tave ten išjungs iš karto, kažkas tau galvą atsakė, nusuks, kažkas šonkaulius sulaužys, kažkas čia humoristai labai dideli, tai čia vat, visi žino specialistai pas mus komentaruose. Tave tas heitas, jis labiau užveda, ar atišiai slopina ir norėtųsi, kad tai pablemba, nutilkit arba palaikykit? Mane heitina jau daug metų ir dėl mano dainų, ir dėl mano kojų, kai visą laiką, ir dar kažko, tai, ja. Net, nu, man tai kažko nesukelia, todėl nes jeigu apie mane šneka, vadinasi, aš esu žmonėm įdomus. O tie, kurie tiesiog heitina, dažniausiai aš užeinu į profilį, man parašo remygą, nedarai kojų, čia eik darai kojas, užeini į profilį žmogaus, pasižiūri, arba nei vienos nuotraukos, arba bičas šolum, arba koks vaikas 9 metų. Tai apie ką mes kalbame. Tai čia, žinot, tai tokius dalykus aš nekreipiu dėmesio, nes aš turiu tikrai daug žmonių, kurie iš tikro supranta, koks aš esu, kokia mano asmenybė, ir jie mane palaiko, o ką kiti ten šneka, kurie neturi savo asmeninio gyvenimo, tai čia tiesiog, manau, jų problemos yra. O tas geitas visas mane, tai tiesiog, man jisai mane pakelia, todėl nes, kai man sako, varimyga, nedarai kojų, tai aš staliu dar 2 gubai varau tas kojas ir padarysiu jas tokias, kur neturės niekas, tokių kaip aš turėsiu, kada nors gyvenime po viso šitos kovos. Klausyk, sakė, kad rašo tikri boksininkai, profesionalai, olimpiečiai ir visą kitą. Kaip tu galvoji, daug yra nepatenkintų profesionalių boksininkų, kaip boksininkų, kurie sako, net, what the fuck, kodėl apie juos rašo, žinai, kodėl ten su jais daro kažkius tai laivus, dar kažką, žinai, žiniasklaida, telikas rodo, dar kažką. O apie mane, blėt, aš ten 20 kovų turėjau, žinai, ten vos ne visas laimėjau ir niekas nerašo. Kaip tu galvoji, yra tas heitas iš tos pusės? Tai be abejonės aš manau, kad turėtų būti. Šiaip tai aš iš jo nelabai susilaukiau iš pačių kovotojų, kaip be būtų keista, nes aš būtent tą ir galvau, kad aš čia kažkoks tai atėjęs iš fitneso, iš karto einu iki akiai turnyrą, kur būna kovotojai kovoja po 10 kovų, svato turnyrą ir panašiai, kad patektų į tą akiai. Nes aš turiu draugą, trenerį, labai gerą žinomą Kaune, kuris treniruoja, turi savo sporto salę, bet niekada nekovoja su akiai. Tai kai aš jam paskambinu, atsimenu, sakau, aš dalyvausiu kiekį turnyrą ir panašiai, jis sako, ką ble, sako, tu dalyvausiu kiekį, sako, nebesvaik, sako, ne, sako, Simonaitis, tavęs ten jokiais būdais neįleisi tą kiekį, nes čia reikia sportuoti daugybę metų, kad ten patek, žinai. Sakau, nu, netiki, tai netiki, po 2 dienų jis man skambino, kai pamatė jau straišnį, sako, ble, trenyga, storė, atsiprašau, nesitikėjau, kad, tipo, va, nu, tokie dalykai gali įvykti iš dalies. Nu, tai aš maniau, kad iš dalies kovotojai tikrai bus prieš mane daug nusistatymų turės, nes tikrai suprantu, koks čia yra sunkus darbas, kad patekti ypač į tokį turnyrą kaip kiekiai, nes Lietuvoje jisai vienas yra geriausių turnyrų kiekiai, bet aš patekau iš vis be nieko šito prasme, iš oro tik tais, kad turiu daugiau sekėjų, tai galvau, kad tikrai bus nusistatymas, bet
priešingai, visiškai priešingai. Žmonės man kaip tik rašo, kad šaunuolis, labiau populiarinsim kovinį meno sportą būtent, kad tiesiog gavau palaikymą, nes tikėjau, kad tai bus iš dalies. Klausyk, tu pats tikėjaisi, kad Simonaitis organizuos šitą kovą, ar galvoji, kad kažkur reikės padvalę sportuoti ir daužytis? Tikrai negalvojau, kad padarys kiekiai būtent turnyrę. Gal galvojau, kur nors tam svatės, kaip man pirmai siūlė svat turnyrę, nors ir svatas jau yra antras pagal gerumą, kiek žinau, nes pirmas, man atrodo, ten kamikadzė eina turnyrą, kur ten grinai su šaumais ir visu kitu. Tai galvojau, kad svato turnyrė, dalyvausiu ir kažkur čia bum, iki okei iš karto per televiziją, per visur. Nu, man tai tiesiog tai naudos atneša. Nėra čia kažkas man blogo, kad va tokiam turnyrė aš kovosiu. Man tiesiog tai yra didelė reklama labai stipri. Vat eidamas į ringą, vat dabar ir ruoždamas, jauti kažkokį tai pykti oponentui, vat kas tavo galvoj? Nugalėsiu, kad mamai ten parodyčiau pavyzdį, kad kitiems rodyčiau kažką, kad Rimkenzo uždaryčiau burną, žinai, kad heiteriams kažką įrodyti. O kas tavo galvoj realiai? Kas yra ta tikroji motyvacija, kas yra tas stimulas? Dabar mano tikroji motyvacija yra heiteriai. Vat šituo klausimu tai jo, nes yra prikurta daug video dabar apie mane, visi tenai visi juokiasi, kad atsit man iš smūgio iškirs, arba tenai, kad pirmam raundą krisiu. Tai aš atiduosiu visą save ir parodysiu, kad aš nekrisiu pirmam raundą ir aš pasistengsiu iš viso atlaikyti visus tris, o gal net ir nugalėti. Tiesiog atiduosiu visą savo jėgas ir padarysiu viską, kad tiesiog būtų geras reginys ir gera kova. Bet tu realiai supranti, kad tu esi jau dabar kaip ir laimėtojo pozicijoje, nes žiūrėk, jeigu laimi Rimkenzo, tai tipo, oi, blėt, ką esi, tai susilaužia kažkokį tai turnikmeną, žinai, tipo fitnesistą, apie nieką. Jeigu jisai pralaimi, tai jį, aš manau, kad jį tiesiog sunešios, ta prasme, ten bus labai negerai. Tai psichologiškai aš manau, kad jam sunku. Tave jeigu iš jums, tipo, ko jūs norėjot fitnesistas? Jeigu atlaikysi tris raundus, sakys, bliu, maladės. Jeigu laimėsi, kad už kokių tai būdų ten nokautas arba tėjusieji sprendimų, žinai, tai tave iškels į viršų. Aš manau, kad tu neturi tokio dalyko, kaip pralaimėt. Nebent, žinai, sveikatai kažkokia tai bus žala, ten nokautas arba techninis nokautas. Dėl šito klausimo, tai jo, čia nėra taip kažkas labai baisaus, bet man svarbiausia, aš nenoriu patirto knockdowno, tikrai nenoriu, nes noriu atlaikyti svarbiausia visus tris raundus, gražiai sukovot, padaryti gerą reginį, kaip sakiau, ir tiesiog aš stengsiuos, kad nebūtų nokauto man. Bet dėl viso šito, tai kad ir aš pralaimėčiau, aš, kaip sakiau, irgi nesijaučiau blogai, todėl nes jis tiesiog yra profesionalas. Jisai su tuo gyvena, jisai tiek metų jau dirba, bet kad ir, pavyzdžiui, pralaimėsiu ir jis man padarytų nokautą, manau, kad vis tiek žmonės, pats supranti, kokie žmonės yra Lietuvoje negatyvus, jeigu apie mano kojas šneka jau kokie 7 metai ir nepamiršta to pačio, tai manau, jeigu pralaimėsiu ten nokautą, ten pirmam raundą ar panašiai, tai manau, šnekės iki man kol pensijos lauks. Žmonės 7 metus šneka apie tavo kojas, įsivaizduoji, jie užaugo su lik tavo kojom. Jie augo kartu. Daugiau negu 14, pradėjo, pavyzdžiui, 21, jie vis dar kalba, jie augo. Progresas jų yra. Nes mano pirma nuotrauka, kur buvo, kad su photoshopino nuotrauka, kur aš stoviu prie mašinos, matosi net kelias išlinkęs, mano blauzdas sutraukė ir tricepsą iškutė. Akivaizdžiai matosi sulinkęs kelias. Ir žmonės, man buvo 19 metų, tai jau 10 metų praėjo. Tai man būna, mano paustys iki šiol įmeta nuotrauką, pirkit kojų programą ir mano tą nuotrauką, kai man 19 metų. 10 metų. Per tuos 10 metų patikėk manim. Įgūdžiai to žmogaus Photoshop, aš manau, kad pagerėjo. Dabar turbūt taip su Photoshopins bus gerai, normaliai, iš tikrųjų. Jau, tikrai. Nebus tau gėda. Taip. Klausyk, yra žmogus pasaulyje, kurį tu tiesiog norėtum atpizdinti. O tai jeigu jisai tau sakytų, davai viens ant vieno ir jūs taip į ringą, vėl, okay, visa kita, ten, žinai, 3-6 raundai ar kiek. Yra tas žmogus kažkoks, kurį norėtum yra. Tiesiog? Yra, jo, vienintelis, tai yra Jono kunigas. Prieš jį norėčiau. Kuo jisai vardu, reikia kreiptis, kuo jisai vardu? Dovydas, pavardė, tai aš jau nežinau pavardės, bet vardas tai Dovydas. Dovydas tas, kuris nerimkau. Ai, Dovydas Kazlauskas, man atrodo, jo.
Dovydai, turbūt Kazlauskai. Klausyk, yra super kova. Po vasario 28 dienos galima bus suderinti dar vieną kovą, geresnį, įdomesnį. Taip, kad davai, jeigu bazarinai ir bazarinai apie mamą kalbėti negalima iš vis. Čia su šito, žinai, sutinku su tavimi. Tai Dovydai, davai. Dovydas versus Viršila. Čia bus bomba. Aš manau, kad čia surinks tiek pirkimų, pardavimų, kad čia bus bomba visiškai. Na, būtų, bet tai jau, sakau, jau mums pirmą kartą siūlė, nes buvo visas vaibas ant bangos. Mano daina surinko virš milijono peržiūrų, jo parodija virš milijono. Ten visas internetas skambėjo ties manim ir juo, bet pasiūlė mums tą kovą. Ir tiesiog jis atsisakė, nes jisai liktai serga kažkokia ten lyga, nors nelabai aš tikiu, nes jisai labai daug žmonėms visokio melo skleidžia. Ir tiesiog, nu, taip išėjo, kad jisai atsisakė. Ir tiek, nebuvo tos kovos. Aš nemanau, kad jisai ir dabar sutiktų, kad ir ką jam pasiūlytų. Tiesiog yra tokie žmonės, kurie sugeba tiesiog spaudinėti mygtukus ir berti negatyvą ant žmonių. O kai reikia realybį į akis atsakyti, to jau padaryti negali. Aš visą tokiem žmonėm patarčiau tiesiog nueiti, tiesiog į vieną treniruotę, tiesiog ateiti į vieną pirmą bokso arba kickbokso treniruotę arba ten muay thai treniruotę ir tiesiog visą treniruotę išbūti ir sakyti viską, ką sako treneris. Be jokių pavargau, tiesiog, kad jisai sako, bėg, jūs bėgat. Ten, pavyzdžiui, sako, ten dabar pusę raundo, pavyzdžiui, darbas su maišu, žinai. Darbas su maišu. Bet tiesiog, jeigu vieną treniruotę kažkas nueis, padarys viską, ką sako treneris, aš manau, kad jie sakys, ble, nu, čia neblogai Remigas sugalvojo, čia nėra taip lengva, kaip aš pažiūrėjau. Čia daužyti, žinai, per šitos klavišus yra lengviau, negu daužyti per maišą, per kriaušą arba su oponentu kažkokiu tai porose stovėt. Bet visiems, Sėbra, jums tikrai linkiu, kas turi didelių pretenzijų viršilai, tai nuėkite vieną treniruotę bokso, kada vat atlaisvins karantiną, viską suprasit. Aš manau, vieną treniruotę viską parodys. Kokius ruomenys jūs turit, ko neturit, kiek turit ištvermės, širdies, kiek psichologiškai pasiruošę, viską absoliučiai turit. Tikrai taip, nes nėra lengva. Ypač, o dabar, kai mane ruošia tam turnyrui, tai sakau, mane alina kaip tik gali. Bet aš nesiskundžiu, neverkiu ir stengiu, sakau, atiduoti visą savę. Ir mes vasario 28, manau, padarysim gerą šou. Aš manau, kad stebės krūvą žmonių. Krūvą žmonių, kurie norės, kad tavo galva nukristų nuo pečių. Krūvą žmonių stebės, kad tik tai Rimkaus galva nukristų nuo pečių. Kažkas galvos, kad blemba, tegul bent jau plaukas vienas nukrenta nuo kažkieno žinių galvos. Bet stebės tikrai labai daug žmonių, aš tame tarpe tikrai būsiu. Lauksiu tavo Instagram'e nuorodos ir to nuolaidos kodo, kad galima būtų įsigyti už geresnę kainą. Ir vasario 28, Hebra, visi žiūrim, Viršila prieš Rimkenzo. Aš manau, kad tikrai bus įdomi kova. Trys raundai nėra daug. Bet aš manau, kad abu oponentai supranta, kad per 3 raundus reikia atiduoti visą save, tai 6 minutės bus fucking kovos menai, action, 90 metų bajavykas. Tvasinsimės kito iki negalėjimo. Jeigu kažkas tik dabar užėjo transliaciją, kad jūs vienas kitą tratėsi iki negalėjimo. Tvasinsim. Ai, Tratinsim. Aš manau, čia jau yra jėga. Klausyk, Remiga, ačiū tau, ačiū už laiką, ačiū už dėmesį, žinai. Iš tikrųjų, polgis įdomus, pavojingas, įdomus, psichologiškai sunku, fiziškai sunku. Aš manau, kad atrasti savyje daug naujų, žinai, stopų, daug rasti save naujų jėgų, kur galima judėti, kur galvoji, kad esi, blėti, aš kietas. Po kelių kažkintos treniruotės sakysi, šūdą, aš ten galvoju, kad aš kietas, dabar aš kietas, dar pasvaitės sakysi, o dabar aš kietas, žinai. Ir iš tikrųjų labai tikiuosi, kad neužmesi ir ten kartą per mėnesį, du kartus per mėnesį nuėsi, žinai, į bokso arba kaip bokso treniruotę. Tai Viršila, ačiū tau už laiką, ačiū tau už energiją. Visi sakite Remigijų, vasario 28 dieną, kova Remiga prieš Rimkenzo. Ačiū tau ir labos nakties, įkalpų įstūtų ir labos nakties. Iki. Dėkui, kad pakvietei. Sėkmės. Iki.